Nu, čia apie Luizą Hei. Nu, jo, faina moteris, tikrai, tikrai smagi, ypatinga, kad jinai moteris, jinai rašo, aišku, visada reikia suprantama, kad labai sudėtinga. Nu, vyrai iš vienos planetos, moteris iš kitos. Ir atitinkamai, be abejo, nu, vyras supranta geriau vyrą, o moteris moteriai. Todėl, kad moteris parašytų gerą knygą vyrams, tai yra labai sudėtinga. Ir kaip vyras parašytų moterims skirtą knygą, labai sudėtinga. Todėl aš visada sakau, kai mokinu, kad nu, jūs turite atsižvelgti tai, kad aš vyras pas mane, nu taip, moterims daugiau kontroversiškai, aršiau, ten griežčiau, faktas. Vyram, nu, daugiau tinkama. Nors čia, aišku, klausimas dar visokie, kokie moterys, kokie vyrai. Bet nelyginsim, ne? Todėl Luiza Hei patinka, aš nežinau, aš kažkokiu apžvalgų daręs jų knygų, mes gal žiūrėsime, dar daeisime iki to, galbūt įdėsime kažkokias laidas, knygų apžvalgos. Jo, paimsiu knygą ir pasakysiu, ką reiškia, kaip, ką, apie ką, nes labai svarbu, nes dauguma tezių, citatų ir jos nepaaiškinamos giliai, neteisingai suvoktos, bandomos taikyti ir viskas nepavyksta. Todėl reikia būtinai. Taigi, pamilk save ir būk laimingu. Ieva ir visi. Jau aš buvau ne kartą tokio gyvenimo atkarpoje, kai neturėjau ką valgyti. Nu, tiesiog neturėjau. Turėjau pardavinėti, ką turėjau. Va, turiu kažką, ką čia parduoti, kad nusipirkt maisto. Man buvo tokių dalykų. Paskui protu aš nesuvokdavau, kaip aš galėjau tokiuose atsidurti. Buvo ir ego, kad aš negalėjau prašyti pagalbos. Nu, ne išmaldos pagalbos ir kažkokie tokie blokai vidiniai, kažką visata kažką mokino. Taip iš tikrųjų, protu net nepaaiškinsi, kaip galima atsidurti. Taigi padaryk va tokį sprendimą ir viskas. Labai keista. Bet buvo tokių situacijų. Ir žinot, aš nenorėčiau ten ir nesugebėčiau save pamilti ir būti laimingu. Tai yra nerealu. Nusivaizduokite, jūs netekot būsto šeimos. Kažkas atsitiko su jūsų sveikata. Ir jūs tiesiog gyvenant kokiam, pavyzdžiui, socialiam būste, laukiat talonų, nu, tų talonėlių maistui. Kaip save pamilti ir būti laimingu? Ką reikia padaryti su savimi? An kiek reikia savo meluoti ir apgaudinėti, kad pamilt save ir dar būti laimingu? Prantat? Nu, ašgi gili visada žiūriu. Todėl metodika yra kitokia. Priimk save, kaip yra, tiesiog susitaikyk, nereliginis toks kalties, bet nu, taip yra faktas. Kas yra priėmimas? Nu, žmonės sako, aš nevertas, to aš vertas daugiau. Betgi faktas yra toksai, kad tu turi tą, ką turi. Arba man čia nepasisekė, aš šiaip iš tikrųjų fainas ir kūrybiškas ir išmintingas ir ten koks nors, bet vat, matai, žmonės niekšai. Tu nepriėmi situacijos. Tu nepripažįsti faktų, kad tu vertas to, ką tu šiuo metu turi. Tu gali daugiau turėti, nu, tai ko niekas neabejoja, bet dabar yra faktas, todėl pirmiausia reikia pripažinti, priimti. Priimti tai. Nėra čia ką mylėti. Jeigu prasta sveikata, mažas uždarbis, neturi šeimos, susipykę, nebendrauji su vaikais, nesupranta vyras ar ten žmona, antra pusė, ką čia mylėti, draugai? Ką čia pamilt savyje, kai negali nieko padaryti, kai liūdna, kai nyku? Ką meluoti sau? Melas sau pats baisiausias dalykas. Nu, nežinau, turbūt trejetukė, kur žinot, kalties jausmas, neapykanta ir va tas savęs toksai apgaudinėjimas. Tai yra, nu, trejetukas turbūt, trys muškietininkai, kurie baisiausiai, bus kitus būna visi trys. Tai lygos, lygos, lygos. Kitaip, nu, mes suvalgom save. Todėl metodika, taip, bet žinot, va dabar mano, ką aš pasakiau, tai yra, nes nesinori to skaityti, nesinori to klausyti arba taikyti, liūdna. Norisi emocijos, nori ir Luizai Hei, puikus marketingas, taigi Amerika. Puikus marketingas, pamilk save ir būk laiminga, kaip tą daryti, skaitai, kaip fainai, kaip smagu. Tai tokią knygą esi nori pirkti ir ją perka milijonais. Mano knygos metodika tai yra kelias, tai instruktažas. Pan, instrukcijos, kaip ką daryti. Metodika. Todėl jos nėra malonios. Nu, ar kam malonios yra dietos? Kam malonios yra sporto programa? Nu, kam? Nu, vienetam, tik sportininkam, nu, profesionaliem. Kam malonu mokintis, lavintis, siekti? Nu, tame, nu, iš tikrųjų taip yra, bet mes dėl to atėjome. Todėl daug kas žemėje įvardina kaip kalėjimą. O aš įvardinu kaip sporto salę. Tiesiog mums reikia tik išsirinkti savo sporto šaką, bet teks prakaituoti, dalyvauti varžybose, griūti, laimėti ir taip toliau.
Tiesiog reikia įsirinkti tą realizaciją, tai yra sporto šaką. Todėl, Uzichel, skaitykit, fainai, nieko nesakau, viskas gerai. Tai bent jau nėra apykantos pilna knyga, kokia nors Mein Kampf, Hitlerio ten jo, mes superasę, visus nugalėsim, paranojikos totalus. Kaip jūs visą tautą galiu įtikinti, aš nesivaizduoju. Net jau Karl Marksas arba Leninas, Trotskis, tai bent strategai kažkokie, o ten ir įtikėjo 80 milijonų tauta. Pamoka didžiulė. Didžiulė, įsivaizduoju, draugai. Toliau negalima galvoti, jeigu visi taip galvoja, tai tai tiesa. Va, Vokietija galvoja visą, kad tai tiesa. Kas ten buvo? Gera pamoka, žmonija gera pamoka. Taigi, todėl faktas, kad mylėti reikia save, faktas, kad reikia būti laimingu. Nu čia nediskutuotina, bet kad reikia to daryti, Jeva, reikia praeiti kelią. Reikia praeiti kelią. O kelias reikalauja metodikos, instrukcijos, navigacijos. Neieškokit navigacijos. Neieškokit priemonių save patenkinti, neieškokit priemonių padaryti save laimingais, priemonių, tablėčių, instrumentų. Ieškokit navigacijos, kaip nueiti tenai, kur jūs būsite toks. Navigacijos. Tada tai veiks. Tada tai veiks. Nu, toks platus atsakymas, kaip visada. Nu, Laura užduoda klausimą labai gerą. Ar tėvai gali patarti dėl asmeninio gyvenimo sprendimų? Ar verta jų klausytis, neklausyti? Pavyzdžiui, su kuo būti, su kuo gyventi, kur gyventi? Labai geras klausimas. Labai geras klausimas. Ir Laura, pažiūrėk vakar laidą. Aš daviau keturis instrumentus. Keturis instrumentus. Na, kaip pasiekti savo tikslus. Tai yra keturi žingsniai. Ir ketvirtas žingsnis tai buvo, kad mes turime būtinai susirasti. Čia aš tiesiog, nu žinot, aš kaip vyras duodu, žinot, kaip būna, nu gal moteris kitaip jis atsakytų, atsakytų kitaip galbūt, Laura, kad ten, bet nu aš kaip vyras, aš negaliu kitaip duoti, mato pas mane logiškas protas, aš iš karto matau žingsnis, kaip ten nueiti, jūs turite suprasti, kas aš nesiteisinu, bet nu tiesiog aš kitaip net nemoku. Žinot, mane mokina vis ten apkabinti, taip toliau, iki šiol, tiek metų. Man, žinot, kaip vyrui sudėtinga tas dalykas daryti. Ir tas ketvirtas žingsnis yra, reikia surasti žmogų, kuris gyvena taip, kaip jūs norit gyventi. Tai yra siekti pėdomis. Tai gyvenimo koncepcija. Ir jeigu jūsų tėvai yra tie žmonės, kaip jūs norėtumėt gyventi, jų verta klausytis. Neverta klausytis, nes tai tėvai, nes tai dėstytojas, nes tai politikas, nes tai, tai nereikia klausytis nieko, kas nėra toks, kokius jūs norėtumėt būti. Ne jo tapti, bet turėti tą, ką jis turi, gyventi tai, kaip jis gyvena, matyti tą aplinką, taip toliau. Tai yra, nu, autoritetą, lyderį, ten dar kažką, pavyzdį, galima taip. Bet iš esmės tai yra kaip metodika. Suprantat, metodika tokia. Tai vat, Laura, reikia pažiūrėti. Nu, pagalvok dabar, jeigu mane mokintų, kaip sudaryti pinigų, tarkim, ta žmogus, kuris niekada neturėjo tų pinigų. Tarkim, dirbo 20 metų samdavom darbę už 500 eurų, jis man sakytų, Evgenijau, verslas, o taip, taip. Nu, tai yra nelogiška net klausyti. Nelogiška. Ypač jeigu jis net ten, nu, net ir treneris ar tas kaip savybės treneris, jis irgi turėtų pakankamą va taip. Tai yra turėtų gyventų tai, kaip jis nori gyventi. Nebūtinai mokytas treneris turi būti milijardierius. Nes milijardierius tai yra jau pašaukimas būti milijardierium, bet ne mokytoju. Bet mokytojas negali važinėti su dviračiu, nu, nebent vasarą ir Vingio parke. Bet suprantat, tai yra žmonės turi būti tai pasiekę. Ir dar ne visada jie gali pasakyti jums, nes jie gal neturi tų, nu, mokytojo savybių, jo, tokių, kad, kuris moka mokinti. Todėl čia aš neleisiu tevelių, Laura, jo pačios, taip toliau, visi tėvai mūsų myli, jie stengiasi padėti iš viso širdies, tai yra faktas, taip toliau. Bet supraskite, kad, nu, noras ir galimybės realios yra skiriasi. Ir aš tą irgi kalbėsiu, ne vieną turbūt laidą, kad, nu, tėvai nėra nei pedagogai, nei dėstytojai, suprantat, jie nėra. Tam yra kiti specialistai, todėl, kai tėvai papsima per daug ant savęs, prisimdami atsakomybę už savo vaikų ateitį, jie,
sužaloja, sugriauna vaikų ateitį, dar patys nusivylė, nes nu negalėjo padėti taip, kaip norėjo, kaip įsivaizdavo. Jį reikia daugiau pasitikėti kitais specialistais, reikia padėti, aišku, vaikui, nukreipti, sakyti, va ten geros žinios, va ten žiūrėk pavyzdys, va ten taip. Nes, nu, nesu pavyzdys, ypatingai, kad tėvai patys save žino, kas jiems nepavyko, kas pavyko, jie jau susiformavę. Ir tu sakau, va čia pas mane tikrai gaunasi, va čia pas mus fainai, mes gal vienas kitą mylim, ar mes tai sprendžiam konfliktus, tai yra puiku. Iš visų galime mokintis. Bet aš konceptualiai kalbu, jo, globaliai. Mokinamės iš tų žmonių, kurie nuėjo to kelią ir yra ten, kur mes norime atsidurti. Tada viskas ok. Tokia patirtis ne visada jinai padeda. Jis reikalinga visada, su ją geriau negu be jos. Bet ne visada. Ne visada. Ir daugelis, sakau, kaip iš mūsų irgi norėtų daugelį patirčių jų nepatirti. Iš tikrųjų. Nu kam? Sakyt, mane padarė protingesniu. Nu ne faktas. Nu ne faktas. Galėjom išvengti daug klaidų. Aš žinau, kad jeigu aš būčiau pradėjęs šią veiklą, pavyzdžiui, 25, nu aš būčiau jau labai toli nuėjęs. Daug naudos atnešęs taip toliau. Ir buvo polikis į tai. Ir dariau tai iš tikrųjų. Visada viso ką organizuodavau. Nu, tiesiog dariau daugybę dalykų. Buvo, bet nebuvo. Nesusiformavo tokia aplinka, kuri tas, kaip skatintų mane tai daryti. Kaip tik reikėjo dar ištrūkti, dar sakau, neturėjau palaikymą. Dariau kažkokią nesąmonę.